Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Sėkmės gylis. Labadiena, mėly Žinių radijo klausytojai. Su jumis jau paskutinį kartą prieš vasaros atostogas sveikinasi laida Sėkmės gylis. Ir aš, laidos vedėjas, Benediktas Gylys. Ir tęsime laidų ciklą su sėkmingais Lietuvos startuoliais. Ir šią puikią progą studijoje svečiuojasi duomenų mokslo mokyklos Turing College bendra įkūrėjas Benas Šidlauskas. Sveiki. Labas, Benai, smagu, kad užsukai į studiją ir galėsim dabar pakalbėti tikrai ir apie jūsų koledžą, ir apie Panevėžį, ir apie tavo santykį su edukacija. Tai, kad suteikti klausytojams tam tikro aiškumo, galėtum gal trumpai paaiškinti, kas būtent yra tas Turing College domenų mokslo mokykla. Taip, tai gal labai taip trumpai pasakyti, kas tai yra. Mes ruošiame duomenų specialistus įmonėms, kurios tikisi gauti gerus duomenų analitikus, inžinierius, būtent machine learning inžinierius nuo pirmosios dienos. Ir ką pastebime, kad ir tradicinė edukacija, ir tradiciniai universitetai dažnai neparuošia tokių specialistų, kokių reikia įmonėms. Ir dažniausiai tai būna dėl to, kad vienas dalykas, tai yra mokoma tik teorinės žinios, nėra atsižvelgiama į besikeičiančią rinką, pagal tai, kokios technologijos yra atsirandamos, ir mūsų kaip didelis išskirtinumas yra tai, kad mes didžiąją programos dalį kartu kuriame su mūsų įmonėmis, kurios ir vėliau įdarbina tuos specialistus. Tai pavyzdys būtų, kad pirmiausia specialistas jaunasis, kuris ateina pas mus, mokosi pagrindų, kas yra data engineeringas, kas yra duomenų analitika, ir tada jau yra paskutiniai mėnesiai, kuriuose jisai mokosi būtent kažkokias tai problemas, kurias iš tikro spręstų vienos ar kitos įmonės junior data specialistas. Ir aš žiūrėjau už vakar Netflix'o dokumentiką apie įžymųjį Indijos inžinerijos universitetą, ir ten jį patenka tik vienas iš 1000 norinčiųjų. Pas jūs irgi žinau, kad ne kiekvienas norintis patenka mokytis. Taip, tai yra tiesa. Pas mus dabar patekimo procentas visų kandidatų yra apie 5%. Kaip tik gal šiek tiek skaičių galėčiau ir pasidalinti, kad mes turėjome kandidatų, pavyzdžiui, pirmąją mūsų grupę, tai buvo 700 aplikantų, tai kaip vyksta mūsų visas admissions procesas, tai yra, kad mes pirmiausia duodame galimybę atsiskleisti, kokios yra techninės žinios jau iki tol, kol pas mus aplikavo. Tai yra gal netgi du variantai. Tai yra pirmas, kad mes, jeigu matome, kad žmogus neturi visiškai techninių galimybių, tai pažiūrėti, kiek jisai greitai ir imliai gali atsakyti vieną ar kitą tematiką, kurią mes duodame, tai paruošti prezentaciją. Antras variantas yra, jau turėjo kažkokių tai techninių žinių, ir tada realiai atlikti automatizuotą užduotį. Pagal tai mes sprendžiame, ar kandidatas praeina mūsų techninių žinių įvertinimą, ir tada jau yra būtent tikrinamos minkštosios savybės. Tai tas emocinis intelektas. Nes labai dažnai ir ką jau pastebėjome iš mūsų būtent įmonių, su kuriomis mes bendradarbiaujame, kad netgi 60% pirminių savybių, kurių tikisi iš junioro, yra būtent soft skillsai. Tai yra, kad jeigu soft skills yra geri, jeigu greitai ir daug klausia, yra imlus komandos narys, daug greičiau gali išmokti negu tas, kuris neturi šitų savybių. Ir na, mes, kaip ir minėjau, vertiname būtent šias savybės. Ir pagal tai vertiname, ar mes tikrai galime priimti tą kandidatą pas mus mokytis. Nes vienas iš tokių gal skirtingų dalykų negu kitos mokyklos, ką mes suteikiame, tai yra pajamų dalinimo sutartis, kas reiškia, kad mes esame tiesiogiai suincentivizuoti, priimti kandidatą, kuris yra greitai besimokantis, patikimas, ir jį paruošti į rinką, ir jisai pradeda mokėti tik tada, kai jisai įsidarbina.
ir realiai, jeigu neįsidarbina, tada neturi mum mokėti už mokslus. Tai kas reiškia, kad mes esam labai tiesiogiai suinteresuoti, kad tas žmogus būtų įdarbintas ir būtų paruoštas darbo rinkai. Ir kokio amžiaus žmonės gali pas jūs patekti arba kokie dažniausiai patenka? Tai gal aš pradėsiu nuo to, kas dažniausiai pas mus aplikuoja. Tai yra nuo 22 iki 30 metų žmonės, kurie vieną arba jau turėjo šiek tiek žinių susijusių su technologijom, tai gal dirbo programuotojų back-end ar front-end dalyje, gal tai buvo duomenų analitikas, kuris nori pagilinti žinias ir persiorientuoti, pavyzdžiui, į data engineering'o dalį. Bet taip pat mes turime ir kandidatų, kurie tikrai labai puikiai reprezentuoja save ir patenka pas mus, kurie gal mokėsi psichologiją ar mokėsi kitas humanitarinės specialybės, bet nori tiesiog pakeisti savo sritį ir pradėti, kaip sakant, nuo nulio viską. Alanas Turingas, įdomi asmenybė, yra daug priežasčių, dėl ko būtų galima pasirinkti jo vardą. Ir kalbama, kad netgi jis sutrumpino antrą pasaulinį karą 2 metais. Tai kokia buvo priežastis, dėl ko jūs pasirinkot būtent šį vardą? Tai yra skaitoma, kad jisai vienas yra iš pradininkų būtent kompiuterijos ir apskritai būtent machine learningo dalies. Tai mum kažkaip jisai yra kaip didelis įkvėpimas ir aš atsimenu, kai mes prieš 5 metus pradėjome jau aktyvį veiklą tiek Lietuvoje, tiek Olandijoje, turėjome tokie kaip vos ne sektantai, užsidėję nuotrauką kiekvienam ofise ir toks buvo kaip ir mūsų didelis inspirationas. Įdomi istorija apie jį yra, kad jis mirė, greičiausiai nusižudė prakandęs obolį, kuriame buvo suleista kalio cianido ir galbūt dėl to Apple logotipas dabar šiandien yra toks, tu tiki šią teoriją? Čia tokia kaip konspiracija. Šiek tiek taip, ir ne kaip ir buvo paneigta Apple dizainerio, bet nenustepčiau, jeigu tai būtų padaryta tiesiog viešųjų ryšių klausimams. Bet esu girdėjęs šitą istoriją. Tai iš tiesų įdomu, kaip yra. Ir jūs esate pirmasis Lietuvos startuolis patekęs į Silicio slėnio akceleratorių Y Combinator. Galėtum gal papasakoti, kas yra per akceleratorius ir kodėl jis toks ypatingas? Tai manau yra vienas pirmųjų verslo startuolio akceleratorių pasaulyje, kuris buvo įkurtas prieš daugiau negu 15 metų ir kas yra su juo įdomu, kad jis išleido labai rimtas kompanijas į rinką ir sėkmė toliau yra kaip ir įrodoma iš tos pusės, kad yra visiškai kitokie metodai taikomi per 3 mėnesius, kas reiškia, kad tave mokina, kaip greitai pasiruošti įeiti į marketą, ką tu neteisingai darai, ką visiškai iš naujo pakeisti ir yra įdomu, kad jie yra išleidę tokius startuolius kaip Airbnb, DoorDash'as, Instacart'as, Dropbox'as ir daug kitų įmonių, kurias tikrai dauguma mūsų žino ir jų yra toks šūkis įdomus, make something people want. Ir tai atrodo labai toksai paprastas dalykas, bet gal taip šiek tiek tokių pastebėjimų, ką mus bent jau išmokė ir gal kaip mes netgi galim sakyti patekome tenais, tai yra, kad mes labai fokusavomės į vieną dalyką ir jų tikslas yra, kad įmonės nesimėtytų, nesitaškytų į skirtingas puses, bet grinai eitų į vieną direkciją ir darytų tai, ko tikrai žmonėm reikia. Ir toksai gal dalykas, ką jie taip pat moko, kad geriau padaryk 10 labai laimingų klientų, negu 1000 beveik laimingų klientų. Ir kai mes aplikavome, tai čia tokie kaip ir nėra oficialus duomenis, bet daugiau negu 15 tūkstančių startuolių aplikuoja kiekvienais metais į Y Combinatorių ir šiais metais pateko apie 300. Tai buvo didžiausias bečas, kokį jie yra turėję iki šiol, bet kas irgi yra įdomu, kad anksčiau jie labai fokusavosi tik Ameriką, dabar pradėjo šiek tiek žiūrėti ir Europą, ir Indiją. Ir, na, mums pasisekė, kad patekome į Y Combinator ir kaip tik dabar mūsų ir naujieji investuotojai, kuriuos mes pritraukėme, yra ne tik iš Lietuvos, bet taip pat ir iš Amerikos. Ir kokią sumą jūs dabar esate pritraukę, jeigu taip nepaslaptis? Tai dar kol kas atskleisti negaliu. Mes kol kas esame procese pritraukinėjimo. Aišku, bet jūs prieš tai pritraukėt 1,5 milijono, buvo kažką skaičiau? Jo,
Tai mes prieš tai startavome su 1,2 milijono pre-seed investicija. Didžioji dalis jos buvo skirta būtent mūsų platformos ir edukacinės dalies kūrimui. O tau žmogai, kuris lankėsi ir San Franciske, ir Burning Man'e, ar nėra tokio noro išvažiuoti ir būtent kurti tenai, kur yra didžiausia talento koncentracija, didžiausias idėjos ir daugiausiai susispietę tokių kūrimbingų pasaulio keičiančių žmonių? Tai čia kaip tas labai toks šabloniškas sakymas, daryk lokaliai, galvo globaliai. Mūsų noras yra, kad mes galėtume talentą, kuris yra Lietuvoje ar Baltijos šalyse ar šalia esančiose kaimininėse šalyse galėtume išmokyti kokybiškai ir paruošti gerus specialistus ir būti tas tiltas tarp tarptautinių įmonių. Tai mūsų tikslas, jeigu taip šiek tiek žiūrint į tolimesnę ateitį, yra, kad norėtume ne tik turėti Lietuvos rinkos lyderius, kurie partneriauja su mumis ir laukia specialistų ir kartu padeda juos paruošti, bet taip pat ir tapti tie, kurie gali suteikti galimybę mūsų studentam išvykti, dirbti ar netgi remote dirbti į žinomiausias pasaulio įmonės. Iš pirmo žvilgsnio žiūrint, atrodo, kad jūs tiesiog pardavinėjat geresnį gyvenimą. Tai yra galimybė uždirbti 5000 eurų ir turėti gerą kelionių tvarkaraštį ir įdomų darbą. Kaip jūs patys įsivardinate, kas tai yra jūsų ta prekė, kurią jūs parduodate? Manau, kad aš nežinau, ar tai galėtume mes pavadinti, tarkim, jeigu tai įvardintume kaip prekė, tai yra gal dvi pusės. Laimingų pusių. Tai viena yra, kad mes sugebame paruošti gerą specialistą ir, kaip minėjai, suteikti didesnės galimybės naujai pradžiai, o kita pusė yra sukurti pridėtinę vertę įmonėms, kas reiškia, kad taip pat ir būtent įmonės, kuriuo mes pasiūlome mūsų specialistus, būtų taip pat jaučiantis, kad tai yra pridėtinės vertės kūrimas įmonėje. Kiek šiuo metu mokytojų pas jūs yra? Tai mes neturime mokytojų. Pas mus yra platforma, per kurią mokosi mūsų studentai. Ir gal tai taipogi yra didelis išskirtinumas, kad mes simuliuojame visą darbo specifiką. Tai reiškia, kad studentas atlieka užduotį, jisai ją priduoda per platformą, tai reiškia, yra parašoma, kad submitinu tam tikrą užduotį, kas taip pat ir būtų darbe, nežinau, ar per Jira, ar per kitus softus padaroma. Ir tada yra automatiškai sumečinama su dviem tipų žmonėm. Tai yra studentas, kuris jau yra perėjęs tą dalį ir gali įvertinti tą žmogų. Tai toksai mes vadiname junior team leadas. Ir jisai taip pat dar kart pasikartoja medžiagą, kurią jisai prieš tai jau mokėsi. O antras įvertinimas yra būtent mūsų kontraktorių, kurie yra vadinami senior team leadai. Tai čia tas pats, kaip vėlgi tu atsiskaitinėtum savo team leadui. Ir tai reiškia, kad tu pristatinėjai žmogų, kuris dirba būtent domenų specialistų markete. Tai nemažai mūsų kontraktorių, kurie vertina mūsų studentus, yra iš Vintedų, iš kitų žinomų, taip pat ir tarptautinių įmonių specialistai. Nekartą man yra tekę girdėti apie programuotojus, kurie jau prisiprogramavę 10 ar daugiau metų, nori eiti į vadovaujamas pozicijas ir jie sako, kad žinios patiria labai nemažą infliaciją, kad tu pastoviai turi būti alkanas, pastoviai tobulėti, kad tu galėtum išlikti kalno viršūnėje ir būti vertinamas rinkoje. Ar jūs atsižvelgiate į tai? Taip, tai tikrai tiesa ir labai pritarčiau šitam. Mūsų specifika programos, kurią mes mokiname, yra visą laiką kartotis. Tai pavyzdžiui, jeigu tu praeisi, pas mus yra 6 moduliai, tai jeigu tu praeisi, pavyzdžiui, 4 modulį, mes tau duosime klausimus iš 1 modulio. Kas reiškia, kad mes norime užtikrinti, jog tu nepamiršai šitą žinias. O kokios kalbos yra dominuojančios pas jūs programavimo kalbos? Tai manau, kad gal kelias tiesiog paminėsiu, kurios yra šiaip dominuojančios, tai Pythonas ir SQL'as. Ir toliau jau yra labai pagal specifiką, kas irgi toks gal vienas iš
mūsų fokuso dalių yra tai, kad mes labai fokusuojamės būtent į duomenų mokslą ir duomenų mokslas yra ganėtinai platus. Ir ką taip pat pastebėjome, kad ir va su įmonėmis, kaip kalbamės, labai dažnai specifinę rolę labai skirtingai definina viena ar kita įmonė. Tai turėjau kaip tik nesenai pavyzdį, kad viena įmonė kreipėsi mus ieškodami duomenų inžinieriaus, nors gerai pakalbėjus ir būtent išsiuntus jau mūsų predefinintas pozicijas, nusprendėme, kad visgi ieško ne duomenų inžinieriaus, o duomenų analitiko. Ir jūs esate trys partneriai, taip, kurie kaip ir valdote ir esate įkūrę šią įmonę. Jie yra tavo bičiuliai, kaip tu juos susiradai? Jo, tai labai taip gal greitai. Mes su Luku Kaminskiu susipažinome kaip priešininkai debatų turnyre dar 9 klasėj. Aš iš Panevėžio, jisai iš Telšių ir kažkaip buvome ganėtinai aktyvūs savo miestų moksleiviai, tai gal šiek tiek mus ir labai suvedė ir galiausiai tapome draugai, nes visą laiką dalyvaudome visokiose Lietuvos nacionalinėse, ten nežinau, mokomo Europos parlamento sesijoj, Lietuvos mokinių parlamento iniciatyvose. Ir tai mus sujungė, o su Tomu mes susipažinome jau po 12 klasės pirmam kurse per organizuojamą startuolių olimpiadą, kurią organizavo tuo metu Lukas. Ir kas svarbu geroje verslo partnerystėje, kad tai būtų sklandus verslas, kaip tu manai? Kaip tik praeitą savaitę Lietuvos Davose šitą manęs paklausė, tai tiesiog, manau, pirmas ir labai pagrindinis dalykas yra pamatyti, ar tavo partneriai, su kuriais tu ruošiesi daryti didelius darbus, tikrai yra tie žmonės, su kuriais tu norėtum tai daryti. Ir labai paprastas pavyzdys, kaip tai galima būtų padaryti, tai tiesiog susirinkti kažkiek tai daiktų ir išeiti į žygį į miškus ir nepasimti jokių komunikacinių įrenginių. Ir tiesiog matyti, kokie tikri veidai atsiveria. Tai manau, kad man labai pasisekė su mano partneriais. Mes tapome ir labai geri draugai ir gal net galėčiau sakyti geriausi, kuriais labiausiai ir pasitikiu. Ir manau, gal dar vienas dalykas tai yra atvirumas ir komunikacija. Jeigu yra blogai, tai sakai, kad yra blogai. Čia, manau, toks irgi labai svarbus dalykas, kad reikia nenutilėti, net jeigu yra kažkas tai nefaino, ką turėtum nepasidalinti kartais. Labai, labai sudėtingas dalykas būti ir draugais, ir partneriais, ir kažką pasakyti, ir kažko nepasakyti. Čia šiek tiek panašu į paprastą santuką, tik galbūt sekso nėra, bet ir tai čia turbūt ne visada, bet kažkas į tą pusę. Mes kaip tik kalbėdavomės su Luku ir Tomu, kad dažnai skaitom, jog mūsų verslo partnerystė yra netgi rimtesnė negu santuka galėtų būti, nes tu realiai įsipareigoji, nu aišku, ir tose pačiose santykiuose, tu įsipareigoji ir finansiškai, tu įsipareigoji ir bendram draugų ratui, kuris tave supa, tai vis tiek, jeigu tu išsiskirtum, labai daug dalykų tau pasikeistų, kas būtų lygiai gretu santukos skiryboms. Tu ne taip ir seniai baigiai mokyklą Panevėžyje. Nu, prieš 5 metus. Tai čia visai nesiniai tas laikas taip greitai bėga dabar. Ir kiek tu informatikos pamokų pats turėdavai 10, 11, 12 klasėse? Turėmeni, kiek pamokų per savaitę? Taip. Ar tai realiai standartas, 2 pamokos per savaitę. Ir tu pats išmokai programuoti ar kažko išmokai per tas pamokas? Jo, tai per, gal jeigu grįžtant į mokyklą, tai pasakysiu, kad mes labai tokius standartinius dalykus mokėmės, kas ir yra tokie dalykai kaip Wordas, Excelis ir tikrai ne programavimo dalis. Kalbant apie jau post mokyklą, tai perėjau Computer Science 50 programą Business Professionals. Tai iš mūsų trijų aš esu mažiausiai techninis žmogus. Tau ir nereikia kaip ir mokėti programuoti, nes na, tai nėra tavo sirtis, kiek aš taip girdžiu. Taip. Girdžiu iš tavęs. Bet žiūrint iš sisteminės pusės, tai kaip ir Panevėžio gimnazija padarė gerą darbą, nes na, tu šiuo metu sėkmingai eini per gyvenimą, ar galima taip sakyti? Aš skaitau, kad nei kiek nesigailiu, kad užaugau Panevėžyje, nes mačiau labai daug įvairių dalykų, kas yra, manau, toks užaugimas nešiltnamio aplinkoje. Kitas dalykas, tai manau, kad labai daug davė man mano mokykla.
Ir tikrai žiūrint į mūsų alumnius, kurių mes turime labai stiprią bendruomenę, galėčiau tai pasakyti, labai daug kur tikrai padėjo netgi Turingo eigoje. Ir tu mokykloje buvai toks prie geriau besimokančių, prasčiau besimokančių? Aš manau, kad aš mokiausi gerai. Pats buvau visą laiką iniciatyvus ir bandydavau būti toks kaip ir teisinguolis, tai buvau mokyklos prezidentas. Mūsų mokykloje tai šita rolė buvo ganėtinai svarbi ir kažkaip atsimenu labai daug dalykų, tai man taip pat padėjo šiandieniniai mano karjeroj iš tos pusės, kad tiesiog labai teko greitai mokytis, kaip būti iniciatyviam ir žinoti, kad jeigu ne tu, tai nieks kitas ir to nepadarys. Aš pastebėjau, mokyklo prezidentam visai neblogai karjeros klostosi, nes mano mokyklos prezidentas buvo Virginijus Sinkevičius, kuris yra jauniausias eurokomisaras. Taip. Ir tu mėgdavai dar filmuoti įvairiausius dalykus ir netgi turėdavai įvairių problemų, net atėjus GDPR-ui su tavo savo tais filmavimais. Nežinau, kaip ištraukėt šitą, bet turėjau. Tai mano pirmas gal darbas, iš ko aš užsidirbau pinigus, buvo filmavimas. Tai dar turiu 10 litų kupiūrą ir ją esu įsirėminęs kaip tokį pirmąjį ženklą, kad visgi galima ir nuo tokių dalykų pradėti. Ypač kai dabar visi viską nori filmuoti, visi nori subscriberius rinkti į YouTube, tai manau, kad dar nepabaiga filmuota jau geroms dienoms ir neblogiems uždarbiams. Dabar turime padaryti trumpą pauzę, likite kartu su manim ir su Benu. Sėkmės gylis. Grįžtame į Žinių radijo studiją, su tai mielas klausytojau esu aš, Benediktas Gylys, laidos Sėkmės gylis vedėjas, ir šiandien laidoje svečiuojasi kitas Benas Šidlauskas, kuris yra duomenų mokslo mokyklos Turing College Lithuania bendra įkūrėjas. Ir aš savaitgalį turėjau tokį draugės gimtadienį ir instruktavau draugų porą, kurie augina 2-metį Benediktą apie tai, kas jo laukia ateity. Tai laukia ateity daug kvietimų plaukti į Nidą ir laukia nemažai dar įvairių pastabų ir jo kelių susijusių su Benedikto kiaušiniais. Kaip manai, ką dar jiems reiktų žinoti su tokiu vardu Benas? Aš manau, kad Benas šiaip neša didelę atsakomybę, nes kiek Benų pažįstu, visi yra kažkaip išskirtinai įdomus. Gerai ar tokia nelabai? Aš manau, kad šiaip žmonės, kuo gal yra imlesni ir daugiau darantis, tuo labiau yra crazy. Tai manau, kad gerai prasme. O tau daug kartų yra teka išgirsti pasiūlymą plaukti į Nidą? Aš manau, kad kiekvienais metais, bent po porą kartų dar vis girdžiu tai. Tai šiaip gan toks fun fact, kad gerų Benų draugų turiu kokius 6. Ir vienas geriausių mano draugų, bet yra irgi Benas. Geras. Ir aš niekad nesugalvodavau, kaip atsikirs. Nu, sako žmogus, su kuriuo tu nelabai iš vis nori reikalų dažniausiai turėti. Sako, Benai, plaukim. Ir koks geras atsakymas galėtų būti, man gali pasakyti? Nuplaukiau, plaukiam kartu dar kartą. Bet čia jau turi kokią, nežinau, gražiai merginai sakyti, kurią tu tikrai nori dar turėti kažkokių reikalų ateityje. Grįžtume prie edukacijos. Ar nemanai, kad būtų paprastas visai sprendimas mūsų švietimo sistemai padaryti, pavyzdžiui, 5 savaitinės programavimo pamokas, informatikos pamokas ir jas kažkaip apjungti su matematika, pavyzdžiui? Aš tikrai tam pritarčiau. Šiaip gal kokių dalykų pritrūkstų kartais mokykloje, kad galėtų daugiau būti skiriama tiesiog laiko tiem pačiam VR-ams ar virtualios realybės akiniams. Jo, kaip tik draugą turiu tokį, kuris yra iš Estijos, turi startupą, vadinasi Wolf 3D. Jisai kūrė avatarus žaidimams. Irgi tokia atrodo labai nišinė perspektyva, kurią gal, nu, retai kur tu išgirsi ir ten vyresnio amžiaus hebrai pasaky, kad ką aš darau gyvenime, tai kuriu avatarus, tai nu, pasakys, čia gal tai jau susiras normalų darbą. Tai vat grįžtant prie moksleivių, ko aš manau labiausiai norėčiau, tai tokio
technologinio raštingumo. Gal, kaip ir minėjai, integracija su matematikos pamokom ir informatika tikrai yra labai naudinga, bet manau, gal dar dalykas, kuris galėtų atsirasti, tai vat kaip mes turėjome tikybą etiką, tai galėtų būti, pavyzdžiui, pamokos apie inovacijas, apie tai, kaip, nežinau, taip pat tradicinis verslas gali kontempliuoti su technologijom, tai nežinau, žemės ūkis ir dronai. Ir manau, kad tai pirmas dalykas edukuotų ir mokytojus pačius, nes vis tiek tai priverstų iš naujo mokytis, ką reikia ir kaip pristaikyti prie dabartinių moksleivių, nes, na, kas man bent jau būdavo mokykloje, kad tiesiog labai jausdavosi mokytojas, kurios yra progresyvios ir kurios domisi daugiau negu kas vyko prieš 10 metų ir tos, kurios nesidomi. Tai gal jeigu taip grįžtant prie temos, ar reikėtų tų pamokų daugiau, kurios yra susijusios su informatika, tai manau faktas, bet taip pat ir manau, kad būtų gerai tokio dalyko, kaip, sakau, etikos alternatyva inovacijom technologijom. Tai kaip supratau, nebuvai labai didelis etikos gerbėjas pamokų mokykloje. Na, aš taip nepasakiau. Man labai patikdavo, kad mes ten žiūrėdom daug įdomių filmų. Ir nežinau, tai vat. Supratau, na įdomu, kokie ten tie filmai buvo, bet čia gal ateities to įdoms. Dabar įsivaizduok, kai tu, tarkim, turėsi anūkų po daugybės metų, vienas iš jų atsidarys Wikipedia, galbūt per VR akinius, ir ten bus parašyta, kad vienas iš Turing Academy įkūrėjų, kuris daugtaškis, kas galėtų tame daug taškė būtų parašyta, ką jūs su tą akademiją tokio galėtumėt nuveikti, pavyzdžiui, kad tai būtų taip toks kaip ir esmė jūsų dabartinio darbo? Aš manau, gal taip, jeigu labai labai jau abstrakčiai, tai sukūrė naują įvertinimo sistemą, kuri yra grįsta duomenimis. Čia jeigu taip labai labai abstrakčiai pasakius. Ką aš turiu omeny ir ką mes kaip Turingas turim omeny ir tai yra mūsų kaip ir tikslas, kad dabar labai dažnai būna, kad žmogui yra sunku įvertinti, kai jis ateina į naują darbo vietą. Tai ką dažniausiai tu gauni? Tu gauni kažkokį teisiveką, kuris yra šabloninis, ir tu, jeigu neturi rekomendacijų iš kitų, tai tu pasitiki to žmogaus ten vienu, dviem interviu ir viena techninė užduotimi. Ir gal mūsų kaip organizacijos tikslas būtų, kad mes sugebėtume surinkti apie žmonės tiek informacijos, kad tai galėtų atsivaizduoti kiekvienai įmonei. Kas reiškia, kad mes sutrumpintume įdarbinimo procesą. Ne kas vyksta dabar ten per mėnesį, o pavyzdžiui, kad tai užtektų vienos dienos. Ir kad tai, vėlgi, aš labai nenoriu per daug ten į labai jau tokias lysti gilumas, bet tikrai būtų įdomu sukurti tokią naują asset klasę realiai. Kad yra žmogus ir tas žmogus turi informaciją, kurią gali pasiekti, bet ta informacija būtų ne šabloninis sivekas ar ten, nežinau, rekomendacija, jis varo gerai, bet tai būtų netgi, kiek jisai greitai mokosi, kiek jisai vėluoja į susitikimus, kiek jisai greičiau gaudosi negu ten, nežinau, average žmonių grupė, tai būtų būtent pamatuojami dalykai, kurie leistų būtent mums užtikrinti greitesnį žmogaus įdarbinimą ir realiai tai būtų kaip, nu, dabar mes turim LinkedIn'ą, tai būtų toks LinkedIn'as ant steroidų. Skamba kaip šiek tiek pavojinga riba, nes dabar į dabartinės ypač ribos tarp privatumo ir tarp pažeidimo privatumo yra tikrai siauros, kai esu jau girdėjęs teorijų, kad kinai iš jūsų greitai pradės kokį žmogaus širdies dažnį sekti, kai jisai pamato Mao paveikslą, pavyzdžiui, ir taip nuspręsti, kokios emocijos jam sukelia. Bet įdomu, kad visai girdžiu kaip ir blockchaino minčių tavo dabartinėje kalboje, tai dabar matau šiek tiek linktelį į galvą. Šiek tiek yra, bet per daug nenoriu šitenais lėsti. Dabar visai neblogas laikas pradėti būtų, kai viskas ten minus 50-70 procentų. By the dip, ir tada ateina kitas dipas rytoj ir tada jau netai būna linksma, kaip galėtų būti linksma. Tikrai taip. Jau užsiminiau apie anūkus, ir jeigu dabar sūnų turėtum, tai kaip tu jį iš vis įpratintum prie tos visos interneto erdvės?
dabar gal nežinau, turbūt negalvoju labai apie tokius dalykus, bet labai daugeliui tėvų kaip ir toks didelis klausimas, koks turėtų būti sveikas vaiko santykis. Šiaip pagalvoju, nes turiu vyresnį brolį, kuriam yra virš 30, turiu du vaikus ir vis tiek pagalvoju, kad na, už 10 metų tikriausiai aš būsiu toje pačioje vietoje. Ir jeigu man reikėtų ugdyti savo sūnų ar dukrą vat šiandien, labai norėčiau užimti inovatyviais dalykais, ką aš turiu omeny tai išsakydamas, tai pavyzdžiui, mane vedė muzikos mokyklą. Baigiau muzikos mokyklą, kurioje viskas buvo kalbama apie praeitį. Viskas buvo pateikiama senose vadovėliuose, kurios mano mama matė, kur ten užsirašai vardą, atsiverti, o mama mokės iš tų vadovėlių. Tai aš norėčiau, kad tai pirmiausia būtų, kaip vat, pavyzdys yra ten tokių kaip progresyvių grupių, kurios ten pačios instrumentus savo kūrė. Arba, pavyzdžiui, elektroninę muziką patys kūrė. Tai norėčiau pirmiausia užkimšti savo vaiko galvą būtent tokiais dalykais, kurie ateity gali atnešti ar iš muzikos pusės naudos, ar iš technologinės pusės naudos, tai reiškia, kas yra progresyviausia. Panašiai kaip vaikai kokį mišką atvedi ir sakai, nu, su kokio žaidimo norėtum, nu, tai va, žiūrėk, o guli viena šakutė, o konkorėžis, nu, tai kaip tik, prašau. Kaip tik pernai mes su komanda organizavome stovyklą, tai būtent buvo toks kaip ir pasibandymas sujungti tradicinę stovyklą su būtent technologijom. Tai mes pavadinom kibernetinis miškas. Kas reiškia, kad mes atsivežėm didelius konteinerius miškuose, pastatėm tos konteinerius, atvedėm internetą, sustatėm iMac'us naujausius ir buvo skautai. Tai dienos metu yra kaudinama, mokoma, kas yra kibernetinis saugumas, kaip jisai veikia, kokia situacija gal Lietuvoje yra. Ir tada jau ateina skautas, kuris taip pat tave moko, kas yra gamtoje įdomu. Ir manau, kad va, tokių dalykų ir norėčiau, kad mano vaikas gautų. Tai yra, kaip sujungti gamtą, sujungti technologijas ir paversti vieną, kad tai būtų kaip vienas didelis junginys. Tu esi ir renginių organizatorius, bent jau, nežinau, buvai dabar gal labiau toks hobistas, kiek girdėjau iš tavęs, bet vis tiek organizuoji vairiausius renginius, ypač vasarą. Tai be šio kibernetinio miško, ką dar galėtum papasakot apie savo paslaptingus renginius, kaip, pavyzdžiui, Structure? Gal taip labai jau toli grįžtant atgal, kai buvau mokykloje, labai mėgdavau vakarėlius. Ir tie vakarėliai kažkaip vienu metu pradėjo virsti į dalyką, iš ko gali užsidirbti taip pat. Tai atsimenu, ten 11-12 klasė organizavom renginius, kur ten buvo 500-700 žmonių. Ir ten, atsimenu, užsidirbdom tiek, kad sėdi ramus ir galvoju, kad metus nieko galės neveikti. Iš tos pusės, kad tuo metu tai atrodo labai didelės pajamos. Ir tai kažkaip peraugo, kadangi vis tiek prasidėjo Turingas, turėjau aš taip pat ir studijuoti, baigiau pernai universitetą Vilniaus. Tai kažkaip buvo tiesiog prioritetiniai dalykai. Kur reikia judėti, ar tai studijos darbas, ar tada į renginių organizavimą. Ir kažkaip buvo pasirinkta, kad na, tie renginiai tai yra tiesiog toks dalykas, kur na, kažkada iš to kažką darei, bet dabar nebenori nieko organizuoti. Ir vis tiek kažkaip nesinori prasto identiteto, tai pasilikau vieną tokį renginį, kurį pradėjau organizuoti nuo 15 metų, kadangi mano gimtadienį žiemą, nusprendžiau padaryti nors vieną kartą draugams šventę vasarą, tai per savo vardadienį, kaip mano promočiutė anksčiau švęsdavo savo gimtadienį, net nežinojo, kad jos gimtadienis, visą laiką žinojo, kad jos yra vardadienis tą dieną. Tik taip pase buvo aišku, kad jos gimtadienis. Na ir va, ir kažkaip įvyko tokia viena tradicija, tai iš pradžių turėjome 9 vaikinų šventę, kai 2012 metais, kurią pavadino Monster Energy Party, tuo metu dar galima buvo legaliai nuspirkti žemiau 18 metų jaunimui Red Bull, to Monsterio, tuo metu jis buvo labai ant hypo ir atsimenu, ten mūsų 9 turėjom 100 karbonkių. Tai atsimenu, metus nebežiūrėjau paskui į Monsterį po to vakarėlio. Nenumirė niekas? Ne, labai pasisekė, bet niekas nenumirė, tai tikrai taip nebedarytume. Bet žodžiu, long story short,
iš tų 9 žmonių tapo 20 žmonių, iš 20 žmonių 50 ir kažkaip tai išaugo į tokią fainą tradiciją atvežti miestiečius į gamtą ir išsivežti plaukti baidarėmis. Pamatyti, kiek graži yra Aukštaitijos nacionalinio parko gamta, nes pats tenais užaugau, šeima labai laiko ten daug praleidžia ir kažkaip visą laiką buvo noras ir hebrai traukti, kuri mane supa aplinkui. Ir jo, ir kažkaip tos baidarės pernai metais numirė iš tos pusės, kad... Monsterą per daug buvo. Ne, tikėkimas, kad čia ne dėl monsterą, čia visgi dėl COVID-o. Ir jo, kažkaip pernai metais neorganizavus, taip šiek tiek liūdnam pasidarė. Taip pat teko 19 metais nuvažiuoti prieš visą COVID-o bangą į Burning Man'ą ir pamatyti, kiek kitaip yra švenčiami vakarėliai, koks yra konceptas, kad tu labai prižiūri gamtą, nepalieki jokių šiukšlių, susipažįsti su labai įdomiai žmonėm, bet kas mane gal irgi nustebino, kad atsimenu ten mėtaisi per tą dykumą, atsisėdi kažkur, tai tiesiog ant soliuko, prie tave sėdi žmogus, tai užkalbini ir jis ten yra koks nors, nežinau, fizikos PhD, ar ten silicio slėnio kokio nors startupo įkūrėjas. Ir visos šitos idėjos kažkaip norėjosi tai implementuoti į šių metų renginį, kas yra toks labai mažas ratas žmonių, kurie kažką veikia. Bet vėlgi, tai yra nesusiję su verslu tik tai, tai gali būti menininkai, tai gali būti sportininkai, nežinau, tie patys dailininkai ar netgi maisto šefai. Ir struktūros idėja kaip pačio renginio yra tiesiog nebėgti nuo savęs, pajausti save ir po renginio jaustis palsėjus. Nes labai dažnai, ką irgi pastebėjau renginiuose, kad ten nuvažiuoji, nesakysiu pavadinimų renginių, bet nuvažiuoji vieną ar kitą festivalį ir tu labai pavargęs būni po jų. Ir tau reikia atsigauti 4 dienų ir tik tada įsivažiuoji darbus. Tai mintis buvo šio renginio, kad viskas būtų susiję su sveikatingumu, gongų meditacija, joga, sveikas maistas, tai kaip tik vat, turėsime ten Kaselio familiją, Hebro, kurie gamina vegetarišką maistą ir viskas irgi ten vegan. Tai norėjosi, vat sakau, tu atvažiuoji renginį, tai yra ne renginys, kur tu nori kiek įmanoma daugiau nusitaškyti, bet būtent surasti naujų pažinčių, užmėgsti naujas struktūras ir išvykti po tokios struktūros namo palsėjus. Na jo, turbūt visi atvažiuoja į renginius pamiršti apie save, apie savo gyvenimo būdą ir tikrai suprantame kasmet vis labiau, kad na, nebūtina save tiek intoksikuoti, kad galima ir kitaip pamiršti savo rutiną ir atvažiuoti namo jau pailsėjus. O kaip tau pats pandemijos laikotarpis, tu labiau pailsėjai per jį, ar visgi tai buvo gana toks kaip ir sudėtingas laikotarpis, nes tu vis tiek esi bendraujantis, renginius mėgstantis žmogus? Man tai nebuvo lengva, jeigu taip trumpai atsakant. Tai aš gal išskirčiau į dvi dalis tą pandemiją, nes tai buvo viena pavasarį pernai metais ir kita realiai nuo rudens. Tai aš kaip ir pats minėjai, esu ganėtinai toks komunikabilus, man ir šiaip yra kaip ir tokia geroji savybė, kad tiesiog moku užmėgsti greitai pokalbį, rasti bendrą kalbą su belekuo. Ir tikrai buvo sudėtinga ir šiaip mum gal kaip įmonė buvo sudėtingas laikotarpis, nes gal irgi per daug detalės nenaisiu, bet tiesiog išgyvenome labai didelius sunkumus. Turėjome didelį ofisą šalia prezidentūros, nusprendėme, kad ten nebetelpame, kas buvo 200 kvadratų, nusprendėme persikelti prie vokiečių ambasados, didelį ofisą per du aukštus, parkingas didžiulis, kiemas, kur norėjom grilių daryti ir turėjo būti visi mokymai būtent mūsų Turing koledžo ir viskas pradėjo griūti. Viskas pradėjo griūti dėl to, kad prasidėjo COVID-as, mes turėjome fizinius mokymus, mes turėjome klientus, kurie mus daugiau laikė kaip prabangos reikalą. Tai reiškia, kad mes kūrėm aplikacijas, kūrėme websaitus ir na, dažniausiai, kai įmonė yra sudėtinga, tai tikrai negalvos apie websaitą perkūrimą. Ir na, mes turėdami didelį žmonių komandą turėjome ir atsisveikinti su nemažai kuo. Ir na, tas laikotarpis toks buvo, kad ir aš turėjau ir santykius, ir tie santykiai griuvo. Ir realiai teko ir atsisveikinti su žmonėms, su kuriais tu pradėjai viską, kas buvo nuo pat pirmo kurso, ir tu labiau juos skaitai ne kaip darbuotojus ar kolegas, bet kaip tikrus draugus. Ir jo, ir kažkaip, ypač kai tu niekur negali išeiti, turi namie sėdėti, buvo labai sudėtingas laikotarpis. Plius tai buvo mums išbandymas kaip partneriam.
nes nebuvome patyrę tokių sunkumų ir nebuvome išbandę vienas kito, tai kaip reaguoja vienas ar kitas partneris, jeigu kažkurioje pusėje yra blogiau, o kitoje yra geriau. Bet viskas, long story short, baigės gerai. Antras COVID-as, tai šiek tiek man palankesnis buvo, nes mes patekom ir VC, nors ir buvo ganėtinai intensyvus laikotarpis, nusprendėme su Luku ir Tomu išvykti į Ispaniją pagyventi mėnesį. Tai tenais galiu pasakyti, kad labai stipriai atsigavau, nes pradėjome ir bėgioti, bet to visą komandą dabar esame ganėtinai stipriai įtraukę į bėgiojimą ir ruošiamės maratonui Rotterdame rudenį su komanda, kiek kas bus spėję pasiruošti. Ir jo, ir kažkaip Lietuvoje mažai praleidau, dabar kaip tik grįžau prieš dvi savaitės. Tai gerai, pačiu laiku atėjau atsigavęs. O kodėl būtent bėgiojimas, ką tu bėgdamas tokio randi? Tai šiaip mes kaip tik, kai Clubhouse'as buvo ant tokio pakilimo, turėjome apie sveikatingumą keletą Clubhouse mitų su skirtingi žmonėm, kurie gal ir daugiau negu mes bėgioja. Ten daugiau negu turiu menyti čia 2-3 metai. Ir man asmeniškai aš nekesdau bėgiojimu. Kai buvau dar ten mokykloj, tai atsimenu su savo kūno kultūros mokytoju, mes porindomės, kad aš nebėgsiu ratų, bet padarysiu ten 25 pristraukimus. Niekas netikėdavo, padarydavo ir nebėgdavo. Ir realiai grįžtant, dėl ko aš vis pradėjau bėgioti ir ką aš jaučiu iš to, tai bėgiojant labai tikrai išsiskiria tie tą patį endorfinai, tu jautiesi laimingesnis, mintis, kurios susideda ten per dieną negatyvios, labai greitai išsiskiria. Ir man asmeniškai, vat, kai pradėjom šiek tiek jau daugiau bėgioti, kas reiškia virš 10 km, pradedi tą tokį bėgiojimo meditaciją. Kas reiškia, kad net, pavyzdžiui, mes su Luku bėgiojame Ispanijoje, bėgome 12 km ir ties 9 km aš jaučiu, kad aš net nebematau jo, kuris šalia manęs bėga, bet grinai galvoju apie savo dalykus ir tokia, sakau, įsijungia kaip meditacija, kur tu labai daug dalykų pergalvoji, baigi bėgimą ir tu toks, okei, aš redai kitai dienai. Tai jeigu taip sutrumpinant ir samaraizinant, manau gal keli dalykai, tai yra, kad tu išmėtai savo negatyvias mintis, jautiesi geriau, nes daug kvepuoji, galva prasivedina, o trečias dalykas, kad manau ir tas bendruomeniškumas atsiranda, ypač kai tu su komanda tą darai. Super, ačiū Benai, kad atėjai, jau laidos laikas atėjo į pabaigą, tai palinkėsiu ir toliau kurti sėkmingai savo Wikipedijos straipsnį savo anūkams ir tikrai džiaugiuosi jūsų sėkme. Dėkui. Ačiū tau, mielas klausytojau, dėkui, kad buvai kartu su manim ir su Benu ir iki kitų pasimatymų ateityje. Ate. Sėkmės gylis.